Sveiki. Taigi buvo laikas, kai stengiausi nesikišti į valstybės valdymo reikalus ir pasižiūrėti, kas iš to gausis ir gavusi piš. Dabar piš governmentas, žinodami, kad yra neteisėti, sugebėjo susipykti netgi su savo pačiu partijos nariu. Tai yra, kiek aš suprantu iš kritikos jam internete, tai yra konservatorius Vaitkus, Palangos meras. O kalba eina apie VRM sanatorija, kuri yra netoli jūros. Ir dabar grinai žiūrint visiškai iš kitos perspektyvos. Aš labai mėgstu žiūrėti iš kunigaikščių Lietuvos. Iš kitokios valdymo santvarkos, tai Palanka priklausė grafam Tiškevičiam. Ir tie 2 hektarai, tai greičiausiai yra negražinta grafam Tiškevičiam žemė, nes visas tas parkas palei jūrą priklausė grafam Tiškevičiam. Čia yra jų parkas. Jų dvaro parkas priklausė Tiškevičiam, visi tie hektarai palei jūrą. Tai yra negražinta žemė. Ir meras šaunuolis, kad jis reaguoja, kad 100 žmonių neteks darbų, nes piš governmentas su nemokančiamis nešioti marškinių, vat štai ir specialiai dabar, nors aš neprivalau, nesu piš governmento valstybės tarnautoja, tai yra marškiniai, kurie pirkti už 1/5 algos. Aš dirbau mokykloje, ir darbas mokykloje savaime jau iš vidaus tavęs reikalauja tokio stiliaus. Ir aš, pavyzdžiui, nu, žinau, kad reikia šitas apykaklę virš švarko laikyti. Tokiais švarkais niekada nenešiojau, kol man vyras nepaaiškino, kad Anglijos karalienė laisvalaikiu tokį nešioja ir princas Haris, kad čia yra vis dėlto aristokratų ženklai. Tai jeigu čia yra klaikus disonansinis stilius, aš turiu tam teisę. O jos neturi. Jos atstovauja Lietuvių Liaudės Respubliką ir jos visą laiką dedasi maikę su klaikia sportinė apykaklė. Yra neklaikių maikių. Yra parduotuvė priešais nuverstą Cvirkos paminklą specialiai valstybės tarnautojoms. Ir didelių ten dydžių yra. Ir ne maikė dedama, o yra bliuskutė, jeigu jau patinka be rankoviai dalykai, bliuskutės yra siuvinėtos. Tokią turiu, pademonstruosiu, už 22 eurus. Še kažkoks, tai nenešioju visiškai. Vienu žodžiu, grįžtant prie Palangos, Palanga priklausė grafui Tiškevičiui. Visi palikuonys yra, nuosavybės teisė yra įgimstama, jos niekaip atimti negalima. Aišku, šita teritorija buvo negražinta, nes reikia aptarnauti šitą pastatą. Dabar meras pergyvena, kad bus išgrobstyta. Taip, aišku, bus išgrobstyta, nes konservatorių sinonimas yra vagys, svoločiai ir plėšikai. Jie išgrobstė, ką galėjo Lietuvoje. Žmonės balsavo už juos, nes LVŽS vykdė labai beprotišką politiką, jie norėjo permainų. Konservatoriai iš plakatų žadėjo, kad permainos bus. Kokios permainos mes visi matome. Ieškoma, kas dar neprivatizuota ir ką dar galima išgrobstyti. Taip kad tiesiog toks patarimas, kaip teisininkiai, kuri gal viena iš nedaugelio nusimano žemės teisę. Grafai Tiškevičiai buvo padavę prašymą ir nors jau numirė ta senukų pora, turi vaikus anūkus tikrai, paveldėjimo teisę, jie gyvena Lenkijoje, atnaujinti žemės gražinimo procesą. Pasižiūrėti, prie kokių aplinkybių nebuvo gražinta tie 2 hektarai. Pastatui aptarnauti palikti 10 arų. Specialiai, vat, suprantat, sukelti tarptautinį skandalą, susikviesti grafus Tiškevičius. Netylėkit, nes, ta prasme, čia mes turime konfliktą tarp Liaudės Respublikos ir kunigaikščių Lietuvos. Tai reikia tada pakelti kunigaikščių Lietuvą ir pasakyti, kam on, Palanga yra vis dėlto Tiškevičių, jiems nebuvo žemės gražinamos, o dabar konservatoriai, kurie įsivaizduoja, kad anūkas su nukriošusiu seniu čia yra Lietuvos karaliai ir valdovai, dabar jie ima tas visas kunigaikščių žemės. Tai geriau tada visada yra atiduoti tikrajam savininkui. Jie turi ryšį su žeme genetinį, prigimtinį. Ir, pavyzdžiui, Tiškevičiam atidavus tą gabalą, jie niekada ten, jie vilą ten tiesiog pastatys ir gerėsis. Nu, tai taip, ten kažkaip galima suforminti, kad ten tas gabalas ir ta sanatorija ten viskas kartu. Ir jie pastatys paprasčiausiai vasaros vilą, gerėsis jūra, vaikščios tokie gražų žmonės. Pastebėjot, kad bolševikinė Lietuva nenori čia gražių žmonių, aristokratų.
bolševikinė Lietuva, nors konservatoriai rėkia, kad jie labai dideli demokratai, nenori Radvilų. Aš jau net nebediskutuoju po temomis apie Radvilas, nes tokios nesąmonės kuriamos. Ar tą pastatą reikia atstatyti, ar tą puodelį atstatyti, ar dabar Vija Radzivilena. Nu, atseit mes numirėme ir dabar, kaip, žinot, kaip būna Švento Jokūbo kelias, kažkoks kankinys seniai numiręs, dabar mes numirėme ir mūsų garbiai darys kelią. Tai aš jau vakar Lietuvos bajorų puslapyje tiesiog patylėjau. Bet dėl Palangos tylėti negaliu. Nes kunigaikštiškas mąstymas yra priešingas bolševikiniam, nes bolševikai, pažiūrėkite, konservatorių ir bolševiko vienodumą. Kai bolševikai atėjo, jie ką padarė? Jie sugriovė pirmą kartą, kai bolševikai draskė Lietuvą, apsimetė, kad kuria tautinę valstybę, ką jie padarė? Išdraskė dvarus, kur buvo darbovietės, paliko daug žmonių be darbo, be turto, išdraskė viską, paskui pradėjo kurt 40 metų, 40-ais, po to jau grįžo po karo laimėjimo bolševikai, jie tą patį, jie dar dakalė. Dakalė ūkius, kurie buvo susikūrę tarpukariu, kur be žemėj basakojai gavo dvarų žemę, kas prasigyveno, nebankrutavo, tuos dakalė ir išvarė į Sibirą tarpukario, reiškiasi, caro be žemės baudžiauninkus, naujieji bolševikai ištrėmė. Tas istorijos ciklas kartojasi 90-ais, kas prasidėjo, tie, kas norėjo atsiimti savo žemę, dakalė, išdraskė viską, pas mūsų sodybą išdraskyta, išsklipuota, pristatyta visko, ten asmeniniai ūkiai, ūkininkės važinėjo su dviračiais ir autobusais, milijonierės, nes išdraskė tai kas, konservatoriai. Arė tai Kazelis, kuris sėdi Seime. Nu, tai čia yra baisu. Tai dabar vat, su Palanga, suprantate, žmonės, kur dar iš inercijos kūrė Liaudės Respubliką, na jokia čia ne Liaudės Respublika. Va tas gabalas, aišku, kad yra Tiškevičių šeimos nuosavybė. Aišku, ten kažkaip tai išmonėjo, ten buvo gudrus mafijozas ar verslininkas, išmonėjo iš tų Tiškevičius visokius ten testamentus, ten kurhauzą išsimonėjo, ten tą dvarą padovanojo. Nu, vargšai, suprantate, kunigaišiai grafai yra laikmečio perkruštos jau smegenis, jau mumi diegta, kad jau nieko nebus, jau čia Liaudės Respublika visur valdo, jau intelekto koeficientas 90 valdo ir jūs, kunigaišiai grafai, turite nusileisti.